perfeitas, cara. Perfeito, perfeito. Dar 302. Tai ką, viskas, draugai. Viskas pasibaigė, pildikas. Ne, pildikas pasibaigė. Kraustomės į naujas, į naują ofisą, kurio... Kraustomės į jokį ofisą. Kurio dar neturim, iš tikrųjų. Gal tu pašneikė, kad mum leistų likti? Ne. O, rimtai, eik, eik, pašneikė. Eik, kam tu manikai mėgstis? Eik, nu pašneikė. Per lietą. Ei, duokit bent daiktų susirgėjom. Nedega šis. Talžūnai, atsiprašau. Andriau. Kaip sekasi pakuotis? Gerai, aš dabar jau tiek supakavęs esu, kad dabar supakuoju toliau iš daiktų. Žiūrėk, Artūras nieko nedaro. Artūras nieko nedaro. Lankstaugiai lempa. Nu tikrai reikia dar. Žiūrėkit, triukas, triukas. Nu ką tu mane visą laik filmuoji? Filmuok važiuos. Aš gal lygsiu prie filmavimą, čia tas persikarustimas ne man, žinai. Andriau. Human reaction. Ne, inhuman. Ai, okei. Okay. Perfilmavim. Tu spildi, kur... Mira, sorry, sorry. Toks didelis čia litras gal? Nu, kam sloga? Ar yra dar kažkur? O, geriau. Apakau. Aš esu dėkinga vienintelė Mirai, kad jis man padeda, nes tie saulės smūgius skaičiuoja ir skaitinau. Ne, aš dabar tuštinu šitą stiklinę, kad nes reikės ją palikti čionai. Ką, nu ką, bet tu pertrauką siūlau. O, galiu skysti. Oi, rolas atėjo. Dirbam. Intro nieko nedaryti. Neši sofą. Neši. Kodėl tu rankas dreba? Aš panikuoju. Aš mačiau per filmus, kai prideda peilį, dažniausiai dreba jam ranką. Reikia. He. Du. Du. Sofą. Sofą. Nešam sofą. Aš. Mira, krauni, krauni, krauni. Mira, Mira, sugedžiu, sugedžiu sofą, neaiškiu. A moki mėti? Moki. O jeigu čia paleisi, tai netai prisidavyti. Aš neskyčiau tik primas, aš kaip. Žiūrėkit, bairį parodys. Kaip tavo ranka, ne? Telefonas save the day. Oh no! Artūra, you here? Let's go. Aš pastumsiu. Mes tą sofą išnešėm tik dėl to, nes mūsų autobusiuke trūksta sėdėjimo vietų. Interjero truputėlis trūksta. Interjero, tai šausim sofą. Kas yra? Nieko, tai jis. Man viskas gerai. Ačiūrėkime vyrai. Nu va, mes nuvežėm, dabar jūs kraunat.
pradedam nuo viršutinių dėžių, baigiam apatiniam. Kraunam, kraunam, kraunam. Netinginiaujam, vyrai, netinginiaujam. O kur tavo akiniai, Andriu? O kur tavo stiprumas ir vikrumas kraunant dėžes? Labai gerai. Ir šitą, kai nors įdomiau, tai perduok, kad dar vlogui būtų kontento. Oi, labai įdomiai, labai. Prenumeruokit, pildi kanalą. Pildi kanalą yra geriausias entertainmentas jums ir tavo draugui. Arturai, kaip ten langas valosi? Wow. Kaip aš mylėjau šitą sieną, kaip aš mylėjau šitą koliuką su razetėm vidury, kaip aš mylėjau šitą televizorių. Tai kad mes imsim su savimu. Nu tai ne, taip ir mylėjau tada. Kaip aš mylėjau šitas žaliuzės, kaip aš mylėjau Valerą. Valera, aš taip mylėjau mūsų operatorių. Bet jis kartu su mumis eina. Ai, bet net taip ir mylėjau. Kaip aš mylėjau šitą droną. Tai mes droną išmetėm? Ansamblį užkūrė, kaip čia 3 gedžiai vienam iš savo. Davai, važiuojam, važiuojam toliau. Pasiemam sunkiausių daiktus. Tikriausiai vyrai paima legosieną. Neužbaigtas. Puikiai vyrai, dirba dar prie to pačio, galėtumėt ir sudėliot visą logotipą. Sveiki, atspėkite brandą ir laimėkite pildyk mėgstinį. Važiuojam. Jau sulaužė. Pasisamdyk nekvalifikuotus darbuotojus, tai jis sulaužys. Pagal skelbimą užsakai, tai nei atneš, nei gausi tų daiktų po to. 25 reisas. Ne, koks trečias. Va, daiktai tai pusiau jau sukrauti, dabar visi savo kavos pertraukėlę pasidarė. Patikrinsiu, aš esu kavos pertraukėlio ekspertas, ar tikrai visi daro kavos pertraukėlę. Ką geri? Kava. Kavos pertraukėlė. Gediminai, kur tavo kava? Aš negeriu kavos. Tai negali daryt kavos pertraukėlės, prašau, dirbam. Kur tavo kava? Gerai. Kur kava? Gerai, bus, tikėkime, bus. Žiūrėk, kad ne kakava, nes kavos pertraukėlė, ne kakavos. Visa gero, ačiū, kad atvykote į Ogmės miestą, lauksime jūsų jau rytoj. Visa gero, ačiū, kad atvykote į Ogmės miestą, lauksime jūsų jau rytoj. Ne. Sveiki atvykę į Ogmės miestą. Dabar galėsim važinėti po miestus ir turėti savo ofisą. Oh my god, mobilus pildyk ofisas? Yes, sir. Telikas yra. Sveiki atvykę į Ogmės miestą. Arturai, gal jau pradėk rink daiktus? Čia šiaip taip rodo, taip. Šitą bickę pompuojam, nešim ženklą. Nelabai naugai man. Kitą kartą. Gerai, iki. Nesam, nesam. Viską paimti, ne? Oi, jėsų. Tai prosto pustafį sunim. Oi, tiesiog padėk ir stumim. Tai įsikraustom ar įsikraustom? Mes įsikraustom. Įsikraustom. A, tai kitą pas. Ai, norit praeit? Nu tada... Tada atgal. Tada įsikrausom. Oi, Arturas, jau stovo. Bonas. Ne ta pusė. Ok, čia yra kita pusė. A, kita? Jo. O, gerai. Andriau! Dabar išsikraustėm jo iš ofiso. Bet įsikraunam į liftą. Ar pala, ar išsikraustėm iš lifto? Geras klausimas. Bliava, einam paklausimą. Tai kaip ten? Nesupratau. Jo, dar vieną pas. Kiek dabar? Pasuok. Ei, atpasuok, atpasuok.
Jis labai, Artūras labai tamsos bijo. Jam tik tamsais iškart bėga į šviesą. Čia, kad išgazdinti. Jau tamsa. Ne, šitą pusę. Ne, nes aš gerai pataikysiu ir bus keliai. Ready? Aha. Einu pasakysiu kam nors, kad išsikraustome. Čia nei vienas žmogaus, ten nei vienas žmogaus. Tu gal ir nesakysiu to niekam. Davai, susitiksim kitam ofise. Pat 30 komedijų. Per pusvalandį sutvarkėm greitai, ne? Jo, per 4 pusvalandžius. Ir dabar užėjom tiesiog savo daiktus permest į kitą vietą, kurią pamatysite jau dabar. Tu čia baitomai kada? Jo. Čia ne. Nelabai matau. Gerai. Panikavau, Toli. O, jūs irgi tenai? Atvažiavot? Aš esu baidarė, atplaukęs, žinai, jums seniausiai laukiu jūs. Tai ateina mūsų pildikai Lego lenta. Ir atėjo. Tai turi nunešt, Andriu, nunešt. Galim tada keisti. Da. Kraunam dėžėm yra. Pabudė. Tokia va šluota pas mus, nematomas kodas pasiėmė ir šluoja va. Andriu, pamintėk raktus. I got you, man. Ačiū. Palai, dabar greitai apsisuksiu. Kažkokį čia gaidį padarėjai. Kažkokį čia gaidį. Kažkaip nesižiūri čia sofa šitą. Jo, kaip jums žiūris, nesižiūri, man tai nesižiūri. Man irgi nelabai žiūris. O gal jau laikas klausyk, Andriu, atsisveikti su šitą sofą? Manau, kad atsisveikinam su ofisu, tai atsisveikinam ir su sofa. Turime gerų naujienų jums, dėl to, kad mum kažkaip tą sofą reikėtų... Sunaikint. Atsikratyt. Prašykite komentaruose, kaip mums sunaikinti šitą sofą ir galbūt panaudosime vieną iš jūsų būdų, kad atsisveikintume su šitą sofą, kurį matė tiek daug. Kaba. O dabar, jeigu pildyk herojai, būtų teledų reklamai. Kažkokį čia gaidį padarėjai. Ne gaidį, o kalakutą. Aš laurai. Labai gerai atrodo. Labai? Labai. O, kaip greit sukrovėm viską. Bet reikia dar išlyftų iškrovėm. A, shit. Jums gal pašviet, žiūrėkit saulį, nešviečia aš taip iš vienos, iš kitos ir dar pati. Pristatau jums mūsų naują studiją. Pažiūrėkit, kiek dabar turėsim fonų. Va, parašyta. Ir kiek vietos. Va, ta reiškia. Very cool, very cool. Very. Sakė, kažkaip galima išėti tada. Ir tada... Aaaaaaai! Bet nerodysim jums. O kai surinksim 4000 laiko ant šito video, mes jums parodysim mūsų naują pildyk studiją. Bent jau trumpą. Niekada nematytą metrų. Aš labai žiūrėt, susitiksim kitą metą, mums kaip viso gero. Viso gero. Visus bairius šitom video pristatė aš, Andrius Talžūnas, aka Džeris ir
Arturas Akastimo. Ja, Tomas. Viso gero. O visi kiti dirbo darbus, kai jie išsidirbinėjo. Bet šitas kabinetas iki Liepos dar yra. Iki Liepos galo. Nu.